Tikriausiai visiems girdėtas madingas žodis toxic. Toksiški santykiai buvo praktiškai pas visus. O ar turėjo toksiškų draugysčių? Juk būna ir toksiškų draugių ir draugų. Kaip juos atpažinti ir suprasti, kad turi būtent tokį žmogų savo aplinkoj? Juk mes visi kartais būnam truputėlį toxic, tačiau jeigu bent keli punktai iš šio video sutaps, jūsų draugė tikra toksikė. Kai tavo draugė nori priversti tave pasijausti kvaila. Visokie komentarai kaip tu nežinojai, tu neskaitei, tu niekada nežiūrėjai šio filmo, tu neskaitei šitos knygos, negaliu patikėti, kaip iš viso tai įmanoma. Tai yra normalu nežinoti visko. Tai yra normalu nežinoti visų atlikėjų, filmų, knygų, rašytojų, tapytojų. Ir šiaip pasaulis yra toks, kad aš garantuoju, kad kaip ir aš neskaičiau tos knygos, taip ir tu neskaitei dar 30 milijonų kitų knygų. Tai ir yra smagus dalykas, kad žmonės draugauja, gali dalintis, aš skaičiau tavo, rekomenduoju, jeigu neskaitei ir visa kita. Tai yra nenormalu sakyti, kaip tu šito galėjai nežinot, neskaityti. Ir aš nekalbu apie elementarius dalykus, kaip tu nežinojai, kad katė miaukia, o apie kažkokius dalykus, kurie yra ten skonio reikalas, kur tikrai įmanoma nežinot, negirdėti ir nesusidurti. Taip pat nekalbu apie tos dalykus, kai draugė yra nustebus iš geros pusės, kaip pavyzdžiui, rimtai tu nežinojai, man visą laiką atrodo, kad tu pas mane tokia protinga, kad viską žinai, o čia kažką aš žinau, o tu nežinai. O iš tos pusės, kad būtent kaip čia galima nežinoti, kaip čia galima buvo tokio dalyko niekada negirdėtų. Nes net jeigu tu kažko nežinai, turėtų būti normali adekvati reakcija. Kaip pavyzdys, buvau pas draugę svečiuose ir pamačiau paveikslą, kuris man pasirodė gražus, pasakiau gražus paveikslas. Jį pasakė čia tokio ir tokio dailininko ir aš asmeniškai niekada apie jį negirdėjau. Ir sakau, aš negirdėjau, nes sako, tu negirdėjai. Tai va, čia va šito dailininko. Viskas. Jokių, ką, kaip įmanoma nežinoti, taigi čia be va šituo nualpimų. Normali adekvati reakcija. Nežinojai, dabar žinosi, va čia to ir to dailininko. Viskas. Aišku, aš nesakau, kad tai turi jūs užgauti. Tiesiog tai yra akivaizdu, kad žmogus bando jūs užgauti. Ir tai yra požymis, kad žmogus tikrai yra šiek tiek toksik. Kritikuoja tavo skonį. Ir taip, artimos draugės neretai turi skirtingus skonius. Dėl visko. Dėl vaikinų, dėl drabužių, dėl maisto, dėl muzikos. Tai yra normalu. Tame ir yra grožio santykių būti draugiam ir nebūtinai dėl visko sutikti ir nebūtinai dėl visko sutapti. Kai sakomi tokie komentarai kaip, nežinau, aš tokio dalyko niekada neapsirengčiau. Gali būti komplimentai tokie kaip, tau labai tinka, galbūt tai ne mano skonio, bet tau labai tinka, tu labai gražiai atrodai, man patinka, kaip šitas drabužis atrodo ant tavęs. Bet komentarai kaip, aš niekada to neapsirengčiau arba aš nevalgau tokio š. Kai ne šiaip sakoma, kad man nepatinka toks maistas, čia skonio reikalas. Bet būtent pabrėžiama, kad tai, ką tu valgai, yra š. Automatiškai viską, ką tu renkiesi, yra kažkokia nesąmonė ir tokios nesąmonės jinai gyvenime neišsirinktų, neapsirengtų, nevalgytų ir visa kita. Aišku, jeigu tai yra jūsų artima draugė, ji turi teisę jūs kritikuoti ir pasakyti, kad žinai, man, pavyzdžiui, atrodo, kad tau šitas daiktas netinka, arba man labiau patinka, kai tu apsirengus kažką kitą, kad, pavyzdžiui, man atrodo, kad va šitas drabužis šiek tiek gadina tavo figūrą. Bet visais šitais atvejais tai turi būti kažkokia konstruktyvi kritika. Ne okei sakyti, kad viską, ką tu rinkėsi, yra kažkoks š. Juokiasi iš tavęs, o ne su tavim. Tai yra labai svarbus draugystės aspektas, kad jūs su draugėm, be abejo, kai jūs esate artimiausios draugės, taip kaip jūs viena kitą galite lazdavoti, taip niekas kitas neturi teisės daugiau jūsų ar jūsų draugės lazdavoti. Tačiau visą tai jūs darot, kai jūs esate dviese. Ir yra kažkokios gėdingos istorijos jūsų arba kažkokie ten tavo draugės apsilokinimai. Jūs apie tai galite pasijuokti, kai jūs esate dviese, kai daugiau nieks to negirdi ir jūs žinot, kad tai yra grinai jūsų ten vidinis vairis, jūs žvengiat iš to. Ir abiem kaip ir linksma, nors galbūt jeigu tai yra tavo draugės gėdinga istorija, jai dėl to kažkiek gėda, bet tu vis tiek žinai, kad tai yra draugiškas pasilasdavojimas ir viskas. Negali būti jokių, o atsimeni tą kartą,
prie kitų draugų arba kitų žmonių kompanijoj. Jeigu tu žinai, kad tavo draugiai tai yra kažkokia, tarkim, gėdinga istorija, iš kurios jūs abidvi juokėtės, tikrai nebūtina apie tai kalbėti prie kitų. Jeigu tokie dalykai atsitinka, tu gali savo draugiai pasakyti, kad žinai, man nemalonu, kad tu tokius dalykus aptari prie kitų, tugi žinai, kad man nemalonu, man nesmagu, nereikia iš to juoktis, nebūtina tai pabrėžti kiekvieną kartą, kai mes esam tarp kitų. Ir jeigu jie atrodo, tai čiagi aš juokauju, tai ne, tu nejuokauji, tu šaipaisi, tu darai mane pajuokų objektų ir man tai nepatinka. Ir jeigu tai yra tikrai jūsų draugė, tai jį jūs išgirs ir daugiau taip nesielgs. Jeigu toliau taip elgiasi, tai jūs susimastykit, kad čia tikrai yra toksikė. Nes vis tiek tikri draugai juoksis su jumis, o ne iš jūsų, o jeigu net juokiasi iš jūsų, tai čia tik tai tarp jūsų dviejų. Komplimentai, bet lyg ir su bet. Lyg ir aš tave pagirsiu, bet kartu ir apšiksiu. Apsikirpai, nauja šukuosena, tau tinka, pagaliau į žmogų panaši. Jums lyg ir sako, kad tau šitas drabužis tinka, bet ne šiaip, kad, kaip gražiai atrodo, tau labai tinka, pagaliau apsirengi normaliai. Lyg visą likusį laiką tu apsirengus kaip nenormaliai. Arba, jis kaip ir sakė, kad tu jam patinki, bet tai yra labai keista, nes jam dažniausiai patinka labai kūdos panos. Ir tu pradedi jaustis taip lyg ir, tai aš kaip ir jam patinku, bet aš nepakankamai jau gera. Tu jau eisi į tą pasimatymą, galvodama apie tai, kad keista, nes jamgi dažniausiai patinka kūdos panos. Žodžiu, jeigu girdi tokius komplimentus, kur lyg ir pasako komplimentą, bet bando įgelt, tai yra netikri komplimentai. Šitie žmonės irgi yra toksiški, nes komplimentas turi būti: tu gerai atrodai ir aš noriu tau pasakyti, kad tu žinotum, kad man patinka, kaip tu atrodai, o ne man patinka dabar, bet visada likusį kitą laiką yra kažkoks Pagaliau apsirengi gražiai, pagaliau sutvarkiai kažką, pagaliau, nes prieš tai vaikščiojai kaip kutvela, o dabar pagaliau graži šukuosena. Aš ne šiaip noriu tave pagirti, aš noriu būtinai pabrėžti, kad prieš tai buvo labai blogai. Menkina tavo pasiekimus. Absoliučiai, bet ką tu darai, not good enough. Visą laiką. Tau pabrėž tai, kaip pavyzdžiui, nežinau, buvai modelio atrankoje, tave išrinko. Kokiu ten modeliu ieško, jeigu jau ten tokia kaip tu atrinko? Tu įstojai į tą universitetą, tai jau žinok, nieko gero tas universitetas, jeigu jau ten tokius protingus kaip tu ima. Ką bandai numesti svorio ir jau numetai 2 kilogramus, tai argi čia pasiekimas? Mano ten ta draugė pradėjo mesti svorio ir per mėnesį numetė 40 kilogramų. Ką čia tu 2 kilogramus numetė? Čiagi dar storius įdėk, kad visam pasauliu pasakyk, kad 2 kilogramus numetė. Kam tu istorius įdėjai šito savo Kia? Nusipirkai naują automobilį ir jautiesi geri dėl savo šito pasiekimo? Tai argi čia pasiekimas? Kia, tai ne Porsche kokį nupirkai, kuo čia džiaugtis? Bent jau koks BMW būtų, o tai čia kas? Radai geresnį darbą, džiaugiuosi už tave. Bet tokį darbą tai bet koks durnius galėtų dirbti. Jeigu atpažįstat kažką iš savo aplinkos, kas taip reaguoja visus jūsų pasiekimus, tai žinokit, šitie žmonės yra toksikai. Aš beje pamiršau pasakyti, kad aš esu Viktorija ir welcome back į mano kanalą, kur mes leidžiam laiką su Talku. Nepamirškit spaust patinka, nes tai yra nemokama, jums nesunku, man malonu, bet tai be galo padeda tokiam mažam kanalui kaip mano. Taip pat būtinai dalinkitės komentaruose savo istorijom, ar jums taip yra buvę, ar jūs turėjot savo aplinkoje kažkokių toksiškų draugių, pažįstamų, ar jūs jų atsikratėt, ar jūs pakalbėjot ir tai padėjo, o gal tu atpažinai save? Ir tu esi vienas iš tų žmonių toksikų. Ką aš patarčiau daryti su tokiais draugais, tai tiesiog ramiai pakalbėti, ramiai pasakyti, kad kažkas man nepatinka, arba žinai, man toks bendravimas nepatinka, arba dar kažkas, bet ramiai, be isterikų, be jokių, kad kaip tu taip gali, nes visų pirma, galbūt žmogus tikrai net negalvoja nieko piktybiško, gal jis tiesiog toks yra. Todėl reikia ramiai, be jokių isterikų pasakyti, kad žinai, man tas nepatinka, man atrodo, kad tarkim, tokie dalykai, draugystė yra nepriimtini ir tiesiog žiūrėti toliau reakciją. Jeigu žmogus nustoja taip elgtis, vadinasi, jisai tiesiog įvertino situaciją, suprato, kad kai kurie dalykai yra nepriimtini jums ir jūsų draugystėje. O jeigu niekas nesikeičia ir žmogus taip toliau ir bendrauja, tai čia jau jūsų pasirinkimas, ar jums patinka būti šalia tokių žmonių, nes tada gali pasirodyti, kad šita draugystė yra vertinama tik tai iš jūsų pusės, jūs nori su šito žmogum bendrauti, o šitas žmogus nori su jumis bendrauti tik tai tam, kad nuolat skleisti savo negatyvą ant jūsų. Tokiu atveju nustoti bendrauti irgi būtų išeitis, nes kas žino šitą
menkinimą, šaipymąsi, kritikavimą galima iš viso vadinti draugystę. Taigi, ačiū visiems, kas pažiūrėjo šį video iki galo. Nepamirškit spausti patinka. Taip pat galit pažiūrėti šitos video. Visiems bye!